OMTV, welcome to my crib! He, su jumis Antanas Dilda, tiesiai iš VDU radio Taliban bunkerio. Užeikime vidų, štai čia mūsų nuostabusis elitas.ru naujienų kompiuteris. Su mūsų ant sienų kabo nenusakoma gausybė meno kūrinių. Kaip štai va čia, ir štai čia. Čia mūsų nuostabus mikrofonai, per kuriuos skleidžiam erezijas. Kas dar? A, jau, mūsų nuostabusis logo, kuris reiškia sutrumpintai voską dantis užtaiso. O čia mūsų nuostabusis Taliban lipdukas, kurį galite laimėti ir jūs, papostinę vieną faktą apie voską, kuris eis rozetės mūsų Facebook'e.